O, dabar jau tikiuosi girdit. Sveiki, sveiki, profesorė, sveiki. Malonu. Taip puiku, atrodo, kad jau visi techniniai iššūkiai vykti, dabar belieka teoriniai. Tai sveiki, mėly Bernardinai LT skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien kalbamės su kunigu Ričardu Doveika ir etnologu, gamtos mokslų daktaru Libertu Klimka. Na, mūsų tema iš tikrųjų yra labai aktuali artėjant šventėms, artėjant šventoms kalėdoms. Tai yra tradicijos. Tradicijos ir įvairių tradicijų sankirtos. Ir ypatingai, aišku, tai yra aktualu Lietuvoje, mums, kur, na, iš ties matome tiek senų pagoniškų tradicijų, visokių testinumų, taip pat ir daug krikščioniškų tradicijų, kaip kiekviename krikščioniškame krašte ir priklauso. Ir, aišku, tai ypač justi per tokią svarbią šventę kaip Kalėdos. Tai pradėti norėčiau nuo labai paprasto klausimo. Iš tikrųjų, kelerius metus turėjom tokias kitokias Kalėdas dėl pandemijos ir šiemet atrodo jau Kalėdos labiau galbūt primins tas šventes, kurias šventėme prieš pandemiją, kai galėdome susiburti į didesnį būrį šeimos draugų. Ir būtent norėčiau jūsų ir klausti, tiesąkant abiejų, ar šventės šiemet jums bus kitokios? Iš tikrųjų, dviejų pastarųjų metų Kalėdų šventės, kurios buvo apgaubtos tam tikrų pandeminių nurodymų, prašymų, kvietimų, raginimų, iš ties turėjo įtakos galbūt mūsų socialiniam šventės momentui. Mes buvome kviečiami būti vieni namuose arba apsiriboti, taip vadinamų, vienų šeimos ūkių, namų ūkių. Buvo ištuštėjusios ir miestų gatvės, ir šventovių erdvės, ir šventės, kurie šventėme, buvo paprašusios mūsų pereiti į visai kitą, atrasti santykio testinumą. Šiemet, kai visi šie suvaržymai jau yra dėkui Dievui už nugaros ir galėsime susiburti Kalėdų šventėms vėl visi kartu savo šventovėse, namuose, draugų, bičiulių ratelyje, turbūt tarsi vėl grįžta tas pats kvėpavimas. Tas pats kvėpavimas, kuris ir liktai iš pažiūros yra toks pats testinis, bet to pačiu mes iš šių metų Kalėdas atsinešime pandeminio laikotarpio, aš dėčiau į kabutės žodį vaisius. Esame labiau tikrai visi pastebėję, kad nutolome vienas nuo kito. Esame labiau linkę užsidaryti. Esame dar ne visi drąsūs peržengti tų nepatogumų slenksti ir dar kartais ar sąmoningai ar nesąmoningai iš baimės ar bandydami pasiteisinti vis dar galime išgirsti lūpose esantį sakinį. Bijau, dar pandemija. Bijau užsikrėsti, dar nenoriu eiti didesnį žmonių skaičių. Mes, kunigai, tai labai pakankamai dažnai girdime, paklausiu žmonių, kada paskutinį kartą buvai bažnyčioje, kodėl neateini, kodėl aš vėl tavęs nebematau. Tai būna tokie pasiteisinimai. Kai žinom, kad grįžta milijonai žmonių vasaros metu prie jūrų, kai susibūrė 100-tūkstantinės minios eglučių žiebimams lauke ir būna labai arti vienas kito, tai pandeminiai vaisiai jie turbūt mus palydės šių metų Kalėdų šventę. Bet iš kitos pusės lygiai taip pat mes matome tą poreikį, vidinį žmogaus poreikį būti su kitu. Ir tą parodo turbūt ir atostogos, tą parodo ir renginių gausa lankymų, žmonių žingeidumą, žmonių noras keliauti, žmonių noras bendrauti. Tarp šitų dviejų patirčių įsiterpia šių metų Kalėdos, kuriuose aš kaip kunigas matau, kad iš ties yra reikalingas visas žmogus. Reikia viso žmogaus šių metų Kalėdose, lygiai taip pat kaip ir kūčių vakarienė, kuri pandemijos metu ypatingai per pirmąjį karantiną labai pozityviai iš tikrųjų pradžiugino dvasininkus, bent jau mane asmeniškai, kai buvo uždarytos galimybės keliauti tarp savivaldybių ir labai daug žmonių liko savo gyvenamosiose vietose Kalėdų ir kūčių šventėms, labai stipriai padaugėjo jaunų žmonių ateimas į bažnyčią, ne dėl to, kad atrodo paprasto veiksmo, paprašyti kalėdaičių, paimti plotkelį. Tam, kad jie galėtų padaryti tai, ką visuomet darydavo tėvų namuose,
ir atlikti veiksmą, kurį dažniausiai darydavo tėvai arba seneliai. Mane tas kaip dvasininką labai stipriai žavėjo ir labai stipriai džiugino, nes mačiau, kad yra testinumas tradicijos, kad tėvams gyviems esant, jie gali matyti, kad jų vaikai tęsia tradicijas, paruošti kalėdų stalą, paruošti kūčių vakarienę, nueiti šventovę, atnešti kalėdaitį. Ir aš tikiu, kad tai buvo šeimoms vidiniams santykiai, vidiniai šeimos kultūrai, vidiniam šeimos kaip šventovės patyrimui, pati turbūt nuostabiausia patirtis, kaip pozityvi patirtis. O taip, kad ir šiame turbūt kūčias visi vėl švesime savo šeimose, mes turbūt tai ne tik pandemijos, bet apskritai šiandien tokio galbūt daugiau nuotolio paliesti, mes ne visi atveriam savo namų duris vienišam kaimynui ar tuo pačiu galbūt kažkur tai net ne namų erdvėje gyvenančiam žmogui, prašalaičiui. Mes kartais apsiribuojame tam tikromis akcijomis, tam tikrais veiksmais, kurie veda mus iki kalėdų, mes kažkam tai paukojam, kartais tos noras išlikti truputų kanonimiškų išlieka. Ir džiugu, kad ir tą sprendinį mums padeda išspręsti net ir karito pagamintą žvakelę, gerumas mus vienė, kurią mes uždegame kūčių vakarinės ant savo stalo vakariniaudami. Ir tai tampa taip pat labai gražių ženklų ir tikiuosi, gal pamažu tai netaps ir dar viena tradicija, to atvirumo, šeimos atvirumo. Nes tą žvakelę aš įsigydamas paukojau. Aš paukojau ir ta auka mano tapo kažkam tai maistu, jo gyvenamo erdvėj, šiltesnių drabužių, dėmesių, galbūt vaikus pralinksminančią kažkokią tai smulkmenėlę. Ir va tas tradicijų testinumas, išlaikimas ir naujų ženklų įsileidimas į savo religinių švenčių erdvę, jisai iš tikrųjų yra labai pozityvus, teikiantis džiaugsmą ir aš tikiu, kad mes šiemet visą tai tikrai ir patirsim, išgyvensim ir tuo pasinaudosim ir tas mūsų visus praturtins. Gerbiamas Libertai, kaip tik vat, kunigas Richardas jau užsiminė apie tokį dalyką kaip tradicijos ir kaip tuo pačiu ir kintančios tradicijos. Kokios tradicijos yra jūsų šventėse būdingos ir ką jūs visų pirma švenčiate gruodžio 25 dieną ir išvakarėse? Man šis kalėdinis laikotarpis yra labai svarbus, tai yra atmintis visos mano giminės, mano šeimos. Ir mes visada stengiamės ir su anūkais, ir su proanūkė, kad sutikti šitas didžiasias žiemos šventes, saulutės sugrįžimą ir kūdikėlio Jėzaus gimimą kartu. Ir tai mums yra labai svarbu. Na, žiūrėdamas į šių metų aplinkybės įvairias ir nuteikiančias, ir pozityviai, ir kartais sudarančias sunkumų įvairių, galima tik apgailestaut, kad gal iš užsienio šalių dabar negalės sugrįžti savo šeimas tie žmonės, kurie priversti buvo emigruoti, pabūti toliau nuo savo tėvų gimtinės. Tai aišku, dėl to liūdnoka. Bet šiaip, jeigu šeima vis tiek, kuri yra Lietuvoje, galės prie kūčių stalo kalėdaitį perlaužt kartu ir palinkėti vieni kitiems pačių šilčiausių, geriausių jausmų išreikštus linkėjimus, tai bus nuostabu. Ir aš manau, kad tai bus, kad daugelis mūsų šeimų per šitą šventęs ir ne tik kūčių šventosios vakarienės vakarą, bet ir per visą šį laikotarpį advento turės progų pabendrauti arčiau vienas su kitu ir su bendruomenė. Nes visos to šventės, aš jau kaip etnologas turiu pasakyti, yra labai nukreiptos į bendruomenės stiprinimą. O kokios tradicijos yra būdingos būtent šiam kalėdų laikotarpiu, Libertai, visų pirma, ir jūs kreipiuosi, tradicijos, kurios ateina iš nekrikščioniško pasaulio, iš pagoniško pasaulio, iš pagoniško santykio su gamta. Jūs jau pat paminėjot tą kalėdų laiką kaip saulėgrįžos laiką. Kokios tradicijos yra vis dar dabar matomos ir gajos mūsuose?
Tai jau turėčiau pasakyti, kaip žmogus dėstys mitologijos kursą savo studentams, kad kažkada tai baltų religija turėjo labai tokią tvirtą ideologiją ir gal net struktūrą, kuri na, iš istorinių šaltinių yra šiek tiek mums žinoma. Bet apie ją mes labai mažai žinome, nes neišliko nei šventraščio, nei mitų, nuotrupas tik tai turim. Tai dainoj, tai kažkokie sakmeliai, tik užuominas. Ir žinoma, tada, kad per tą ilgą laikotarpį praeisi nuo to, kai Lietuva priėmė krikštą 1387 metais, Žemaitija kiek vėliau, kaimo žmonės buvo kurį laiką palikti taip savo tokiu dvasiniu atžvilgiu. Jie vadovavosi, kaip kas ten sugebėjo iš tų senolių paaiškinti jiems pagrindinius pasaulio surėdimo principus ir taip toliau. Tai štai mes su etnologais esam sutarę vadint tą laikotarpį, kada jau baltų religija žlugo, senovės baltų, ir paskui ilgas tas laikotarpis, kada buvę šventieji ritualai, apeigos, nyko ir virto į liaudiškus tikėjimus ir papročius, netekdami sakralumo, čia yra svarbiausia. Ir todėl tie papročiai tada tampa žaisme tokia. Ir ta žaismė tiesiog, na, užpildo mums turinį, pagyvina bendravimą kartu. Ir tai jau nebėra toli gražu to kažkada tai buvusio turinio vidui. Ir tas būdinga yra ir štai šitam advento laikotarpiui. Kaimo žmonės, mūsų senoliai, susirinkdavo kartu, dirbdavo kažkokius neskubius darbus, ateidavo jaunimo būrys, o jaunimas nori ir padainuoja, ir rateliai kokie eina, bet viskas labai tokiam lėtai, neskubiai, susikaupimo tą nuotaiką, kad nesugadintų. Dainos labai tokios įdomios, kai kurios nepaprasto senumo ar archaiškumo, jos turi priedainius leliumai. Gal net šventė, kažkada tai žiemos saulėgrįžo šventė galėjo tokiu vardu vadintis, mes nesame iššifravę šito vardo. Tai tie leliumai užsimena, pavyzdžiui, apie elnę devyniaragį, kuris ant savo ragų atneša sugrįžtančią saulę, arba apie ant salos išaugusią kriaušės medelį, iš kurio iškrenta trys kibirkštėlės ir iš to pradeda pasaulis plėstis, atsirast. O tokie gražus vaizdiniai, kurie yra pasakiški, žaismingi. Na ir visos šventės, pradedant gruodžio 4-ąją, kuri yra skirta avelių globai, paskui 6-oji arkliukų globai. Tai viskas labai artina žmogų prie tos jį sudarančios ir aplinkos. Kas tvartelį gyvena, kaip reikia jo pasirūpinti, o kas gamtoj, kaip jis sustingsta, kaip jis ruošiasi žiemos miegui. Netgi sakydavo taip, kad per Švento Andrėjaus dieną, o jei lapkričio 30-oji, lokys užmiega žiemos miegu. Ir paskui net iki pusiaužėmio ramiausia ant vieno šono guli, o paskui persiverčia ant kito šono. Kada lokiai jau pasitraukė iš Lietuvos, už tai atminti tautos, bet kaip žaidimas išliko iki šiol. Kunigė Ričardai, gerbiamas Libertas daug papasakojo, kaip ta senovės religija mus pasiekia ne kaip religija, nes to tiesiog netesnumo nėra, bet kaip tam tikras toks eklektiškas žaidimų, dainų, įvairių tokių liaudės tradicijų rinkinys, kuris vat, neišvengiamai įsipina ir į tą krikščionišką kontekstą. Ir turint omenyje dabar šitą šį laiką, kur na štai ir tie saulėgrįžą iš gamtinės pusės žiūrint, kiek jūs kaip kunigas susiderėt su tomis nekrikščioniškomis tradicijomis patekusiomis į
krikščionišką pasaulį per žaidimus, per dainas, per kaimo gyvenimą ir kiek jūs, nežinau, kovojate galbūt su tom tradicijom, stengdamasis parodyti tą krikščionišką aspektą ir to pačiu, koks jūsų paties santykis su šiomis tradicijomis. Iš tikrųjų labai profesoriaus įdomu klausytis, nes yra gilios išvalgos, kurios mums leidžia prisiliesti prie būtent savo protėvių ir proprotėvių kartos ir būtent pažinti į istorinę raidą, religinę raidą krašte, kuriame mes šiandien gyvename ir puikiai žinome, kad iki Mindaugo krikšto, nes neturėjome turbūt net ir teisę žodžio Lietuva paminėti, nes kaip tokio darinio nebuvo, valstybės nebuvo, valstybė gimsta su krikštu, valstybė gimsta su karaliaus karūna ir tikrai manau, kad Mindaugui teko nemažai pakovoti su variomis baltų etninėmis grupėmis, kurios gyveno tuo metu teritorijoje, iš kurios susiformavo mūsų valstybė, ką mes šiandien taip pat turime labai nuostabias etninės grupės ir aukštaičius, ir žemaičius, ir dzūkus, suduvius. Taigi būtent tos etninės grupės, kurios pasiekė ir mūsų šiandieną iš būtent baltiškos patirties, krikščionybės ir krikšto bei karališkos karūnos dėka įžengus į katalikų bažnyčios arba vakarų civilizacijos, krikščioniškos civilizacijos glėbi, man visuomet visą tai yra labai nuostabaus testinumo liūdėjimas. Ir visuomet žvelgiu į tai, ką profesorius mums šiandien kalba, kaip į provaizdį, kaip į tam tikrą aušros pranašystę. Jei pagoniška kultūra sugebėjo santykiuose su tokiam intimiam santykiu su gamta, atrasti darną, gyvybę, testinumą, priežastinį ryšį, poreikį išlaikyti santykį, kad tas iš tikrųjų žmogaus ir gamtos santykis leido žmogui pilnavertiškai gyventi ir kurti savo ateitį, man tai visuomet yra ta pranašystė, kad natūraliai užauganti tikrovė, jinai privedė prie krikščionybės, kur mes suprantame ir žinome, kad visa tai, ką krikščionybė per Senąjį testamentą, Naująjį testamentą, apreiškė mums, yra išsipildžiusios žmonių troškimas, lūkesčiai ir jų gyvenimo būdas nenaina veltui, bet būtent tampa atodanga to, kokią jie dovaną mums paruošė. Pagonybė paruošė kelią krikščionybė. Ir paruošė kelią mums žengti tolimesnį žingsnį būtent krikščioniškos civilizacijos laikotarpiu. Ir toje patirtyje, aš žvelgiu labai su didelė istorinė pagarba ir mes turime pažinti savo istoriją, būtent lietuvių tautos arba etinių grupių, kurias sudaro lietuvių tauta ir šitos valstybės sąranga. Ir tuo pačiu šiandieną profesorius užsiminė labai subtilų žodį pavartodamas nusakralintą tikrovę arba tai reiškia, kad yra nutrūkęs ryšys. Deja, tas nutrūkęs ryšys šiandieną mums tampa priežastim, o ką krikščioniškoji kultūra toliau gali pratesti išlaikydama pagarbą tiems protėviams, iš kurių mes kylame ir jau savo gyvenimą ženkliname krikščioniškos kultūros ir Kristaus asmens tikrovėje. Tai būtent šiandienai tuos visus, ar mes uždegėm žvakę pirmąją, ne tik kaip pirmąją žvakę, kuri subūrė šeimą. Dėl ko šeima susibūrė? Dėl to, kad laukia gimstančio vaikelio. Kodėl sulėtėja įvairūs žmogaus gyvenimo ritmai? Nes mes turime savo tarpę besilaukiančioje. Ką simbolizuoja tos keturios žvakės? Tai ne tik keturios savaitės, bet taip pat krikščionybė įdeda į tuos ženklus visą krikščionišką žinią. Mes pirmą advento sekmadienį įžiebėme pranašų žvakę. Pranašai mums pranašauja, mes įdai nuo Seno testamento, nuo Adomo Jėvos laikų. Mes girdime pranašystę sugrįž, ateis, atpirks, sutaikins, atstatys, susigražins meilę savo mylimai, kuris dėl tam tikrų priežasčių bando vis išsprūsti iš mylimojo glėbio. Taigi kiekvieną sekmadienį įžiebdama tam tikrą kitą žvakelę mus ves. Ir į anapusinę tikrovę bus angelų žvakė įžiebta, kur mums dangus paskelbė, amžinybė paskelbė, visata paskelbė apie įvykį Žemės planetoje. Žemė turi savo labai konkrečią vietą, bus įžiebta Betliejaus žvakė, tikras miestas, istorinė tikrovė, kurioje Dievas įsikūnės gimsta žmogumi, tampa žmogumi ir taip pat kas jį pamato,
piemenėlių žvakė, kurie būtent žmogus einantis ieškoti gimstančio kūdikio, jie atranda suvystytą vystiklais. Tai ir apskritai krikščionybė santykė su pagonišku pasauliu plintanti nuo tuščio kapo įvykio Velykų rytą, jinai visuomet matydama, kur krikščioniška kultūra arba krikščioniška tradicija, pagoniška kultūra arba pagoniška tradicija turėjo savyje tam tikrą pranašystės į krikščionybės pusę, visa tai labai buvo nuostabiai inkulturizuota, įkrikščionita. Ir mes puikiai žinome, net ir pirmaisiais bažnyčios dešimtmečiais krikščionys, kurie eidavo net į sinagogas klausyti Senojo testamento, grįždavo atgal į krikščionius namus ir laužydavo duoną, švęsdavo Naujo testamentą mišes. Vėliau jie visą tai darydavo jau savo namuose. Išeidavo melstis prie kažkur tai prie tekančio vandens ir atsisukę į saulę, kur buvo nebe pagoniškos kultūros atributas, bet matė, kad Kristus kaip saulė apšviečia visą gyvenimą, visą visatą, suteikdamas testinumą, naują pradžią ir naujas galimybės. Tai žvelgiant iš šios inkulturizacijos krikščioniškos perspektyvos, kuri man kartais labai gaila, mes naudojam tokius terminus sunaikino, užgožė, pasityčiojo, pažemino, išmetė, reiškia iš vis nebevertina, yra labai klaidingas požiūris, norint visuomet laikyti natūralią religinės evoliucijos, apreikštosios religijos arba iš pagoniškos kultūros ateinantį vyksmą ir virsmą visuomet karo stovyje, supriešinimo stovyje. Ir tai tam tikras noras niekada neužaukti, visą laiką tokia pretenzija likti vaiku, bet atsisakyti būti suaugusiu žmogumi. Tai būtent ta šiandiena bandymas, net ir šiandien kažkaip tai reanimuoti arba kažką sukurti iš pagoniškos aplinkos, tai savotiškas tokia pretenzija, aš atsisakau būti suaugusiu žmogumi, man patinka būti tik tai niekada neužaugusiu vaiku ir nejudėti pirmyn. O kaip, gerbiamas Libertai, jum atrodo, ar apskritai etnologai pyksta ant bažnyčios, kad štai bažnyčia įkrikščionina, apropriuoja tas pagoniškas tradicijas, išvelgia savo prasmes, naujas prasmes suteikia, kaip etnologai ir mato tą bažnyčią kaip tokią vat, naikinančią tą senąją tradiciją, ar kaip tik išsaugančią? Tik mikrofoną dar įsijunkit. Mūsų istorijoje, kuri skaičiuoja tūkstantmečius, visko būta. Bet šiandien mes esam krikščionis ir mums labai yra svarbi šventojo ganytojo mūsų popiežiaus nuomonė. Ir štai popiežius Pranciškus, buvodamas Vilniuje, jis pasakė tuos žodžius, kurie man labai giliai pasiliko atmintyje. Jis patarė lietuviams mokytis į savo istorijos. Ir gausi ten stiprybės pamoką, gausi tą atsparos šios dienos iššūkiams. Daug ten tokių yra tikrai dalykų, kuriuos galime pasinaudoti ir savo šiandieninėme gyvenime vadovautis. Ir dar aš galėčiau pacituoti, jeigu nepasirodys per ilga citata, štai paskaitysiu Vyskupų konferencijos laišką, parašytą 1996 metais. Na ir ten jis labai, tas laiškas labai gražiai įvardinė mūsų istorijos pamokas, turbūt. Tai štai, rašoma taip. Lietuvių tautos ir katalikų bažnyčios santykiai buvo sudėtingi ne tik pradinėme etape, bet ir per visus krikščioniškosios Lietuvos 600 metų. Todėl jie paliko gilius randus lietuvių sąmoniai, bei kai kurios papiktinimus apsunkinančius bažnyčios misiją mūsų dabartinėje Lietuvoje. Lietuvos valdovų Jogailos ir Vytauto pastangomis įvesta krikščionybė liko gana pasyvi iki pat protestantizmo kilimo bangos, nes mažai rūpinosi skelbti evangeliją, liaudžiai suprantama lietuvių kalba. Nesirūpino evangelijos inkulturizacija senose balto tautose. O vėliau, lietuviams gyvenant su Lenkų tauta vienoje valstybėje,
katalikiškasis tikėjimas jau neišvengiamai buvo tapatinamas su Lenkų kalbos vartosina ir Lenkų tautinė kultūra. Lietuviška kultūra liko tik valstietiška baudžiaunikų kultūra, o lietuviškai kalbančius liaudės apaštalai buvo pravardžiuojami. Pavyzdžiui, didysis XIX amžiaus vyskupas Valančius turėjo mužikų vyskupo pravardę. Tai žeidė XIX amžiaus iš liaudės atgimusią lietuvių tautą, kuri sudaro mūsų šalies katalikų daugumą. Lietuvos bažnyčia liko skolinga lietuviškai kultūrai, nes per ją istorija per mažai skyrė jai dėmesio. Na ir dar vienas sakinys iš to laiško. Evangelijos ilkulturizacijos krašto etnėje kultūroje problemos iki šiol pas mus nenagrinėjamos su reikiamu dėmesiu. Bet mūsų pokalbis rodo, kad mes jau visai kitaip žiūrime. Tai buvo istorijos pamokos, kurios mūsų jau suprastos yra ir iš to padarytos yra išvados. O kaip jūs kaip etnologas žiūrite į tų pagoniškų tradicijų nuotrupų, sakykime taip, statusą? Kas tai yra? Ar tai yra tik kažkokie žaidimai, štai kūčių vakarienė, šiaudų traukimai, gyvuliukų kalbėjimai ir taip toliau ir panašiai. Kaip jūs žiūrite šitas? Ar tai yra tik žaidimo statusą dabar turi? Ar jums kaip etnologui ir jūsų kolegoms etnologams tai yra kažkas daugiau? Iš ties aš jau turiu žiūrėti kaip istorikas. Bet gerbiamas kunigas Richardas labai tokia gražų palyginimą pateikė, kad štai tarsi norim sugrįžti kūdikystę su tais dalykais. Ir iš tikrųjų reanimacija senosios baltų religijos mokslo požiūrį yra neįmanoma, nes neturime šaltinių jokių. Bet kai kurių žmonių bandymai iš tų nuotrupų kažką tai suklijuot panašausi sistemą, tai yra labai panašus, tarsi mes kūdikio marškinukus norėtumėm ant savęs susitempti. Kas iš to išeitų? Tik juokingas bandymas būtų. Bet štai tautos papročiai, na, tai vis tiek mums liūdija istorijos gelmes. Ir man atrodo, kad jie labai gražiai gali suderėti prie kūčių stalo. Kūčių šventos vakarienės apeigos mūsų krašte yra išlaikiusios nepaprastai gilias ta šaknis. Šaknis ir turbūt kitose šalyse nėra taip vigilija giliai švenčiama kaip Lietuvoje, kada visi vaikai išbyrė po visą pasaulį, stengiasi tai vakarieniai sugrįžti kartu prie stalo, kad pabūt su tėvais, su savo seneliais galbūt. Ir aš apie savo giminę prisimenu, sužinodavau daugiausia tai prie kūčių vakarienės stalo, kada ir tėvelis, ir mama pasakodavo apie tą buvusį kaimo gyvenimą, primindavo man senelių, prosenelių vardus, jų gyvenimo nutikimus. Tai būdavo pagrindinė prie stalo tema. Ir tai mes stengiamės ir šiandien išlaikyti. Tai daug tokių gražių dalykų, kurie gal su tais burtais žaidimais gal šiek tiek ir yra, bet kiekvienas iš jų vėlgi turi savo prasmę. Ir ją galima paaiškinti vaikams ir rasti vėlgi tokias užuominas į istoriją, į daug ką. Kaip ir mano paminėtos advento pradžioje išvenčiamos avelių, o paskui arklių dienos. Taigi čia atsiveria tokia mūsų istorijos erdvės didžiulės nuo pat pradžios netgi. Arba štai pastebėta Šventos Liucijos diena 13, kuri vadinama šviesa. Pasirodo, kad mūsų protėviai sugebėjo pastebėti, kad nuo tos dienos vakarai jau nebetrumpėja, kad jau saulutė pradės grįžti. Ir todėl ten spėdavo orus, kokie bus sekančiais metais. Taip toliau. Kunigai Richardai, mes
taip kalbam iš tikro apie tas tradicijas pagoniškas ir krikščioniškas, gana pozityviai atrodo, kad na, tikrai įmanoma jas suderinti tą prasme, kad išlaikant senas tradicijas priskirti, mums krikščionims priskirti naujas krikščioniškas prasmes. Tačiau ar tikrai viskas taip paprasta, nes štai jums leidus, jūs pacituosiu, jūs, pavyzdžiui, apie Helovyną esat sakęs, kad tai yra na, tam tikra dvasinė tuštuma ir štai, kai tai pateikiama kaip žaidimas su vaikiška kalba, tai yra na, pavojinga. O kaip yra vat, su tais konkrečiais kalėdų laikotarpio kūčių stalo tradicijomis ir papročiais? Ar krikščionybei tai priimtina ar ne? Ir na, štai, kad ir ten, nežinau, tas pats šiaudų traukimas, kuris tarsi numato, kad tavo gyvenimas priklauso nuo to, kokį šiaudą ištrauksi. Atrodo, kad krikščionybei tai turėtų būti labai nepriimtina. Ir kaip atrodo, kaip jūs sakėt, kad Helovynas yra toks mirties išniekinimas, taip stipriai pasakė, tai įdomu, kiek galim tokį kritišką požiūrį pritaikyti šitom tradicijom ir na, kaip bažnyčiai sekasi vieną vertus tą ortodoksiškumą išlaikyti, kuris įrašytas katekizme ir skelbiamas nuo pulpitų. Ir kita vertus, tarsi, na, nebūti tai, kuri vat, liepia atsisakyti visų krikščioniškų tradicijų, nes, kaip jūs ir jau nekartą minėjot, ir taip pat žinom ir iš įvairių krikščionybės misijų istorijų, ten tų pačių jezuitų, į kokius kraštus benuvažiuotų, sugeba pritaikyti vietinės tradicijas krikščionybės skleisti. Tai kaip vat, laviruoti tarp šitų dviejų kelių, nes dabar nemažai pakalbėjom apie tą tokį inkorporavimo, dialogo kelią, bet to pačiu griežtesnis kunigas pasakytų, kad galbūt štai čia ir pavojus slypi krikščionybė arba mums kaip krikščionius. Tai kaip ten yra? Manau, kad šitame pokalbė mes labai puikiai su profesoriumi sudėliojame taškus. Ir aš esu labai dėkingas už profesorių visą tai, ką jisai pasakė, būtent iš tos etnologinės baltiškos pozicijos, kuri ir to turėtų tapti atsakymų daugeliu išnina tam tikrų pretendžių turintiems asmenims, kur tikrai mano protų nesuvokiama, kaip vaidilutė gali tapti kryviu, mirus kryviui, tai kokioje etninėje arba pagoniškoje, baltiškoje bendruomenėje arba etninėje grupėje tas būtų įmanoma, arba tam tikrai visi kiti dalykai. Bet jau turbūt kitų labai nuostabių pašnekesių temų, laidų, turinys ir pokalbių, kurie turėtų vykti, jeigu mes norime iš tikrųjų būti dialogo visuomenė, ieškanti pagarbos, išlaikantį santykį ir nebūnantis iš tikrųjų vienas prieš kitą kažkieno tai dirbtinai nuteikti arba supriešinti. Į visą tą, ką šiandien jūs paklausėte dėl Helovyno arba dėl kūčių vakarienės, mes matome, kad mes kalbame apie dvi skirtingas tikrovės ir du skirtingi pasauliai. Pagoniškas pasaulio patyrimas, jisai turi tam tikrą nutrukimą mūsų krašte. Tamsos garbinimas, šetono garbinimas, jisai iš tikrųjų yra išlikęs visuomet ir jis nėra pavaldus jokiai inkulturizacijai, jokiai įkrikščionizacijai ir jokiems tradicijams arba papročiams. Tamsa visuomet išlieka tamsa ir jie... Nepaisant to, kad Helovyno tradicijos lyg irgi ten krikščioniškas, katalikiškas būtent šaknis turi. Katalikiška, bet matote, katalikiškas šaknis jos buvo, bet jos buvo sunaikintos. Ir dėl kokios priežastys, dėl to, kad katalikiškas Helovyno šventimas tapo per daug dominuojantis ir tapo nebeparankus pačiai tamsai. Ir mes puikiai žinome, kad būtent buvo sunaikinta katalikiška visų šventųjų išvakarės vigilijos šventė, kurie tiesiog pakeitė tai, ką šiandien mes turime ir tada dar keisčiau tampa švęsti ir gerbti tai, kas sunaikino tavo tam tikrą tapatumą arba tavo krikščionišką katalikišką dalį vien dėl to, kad ten to esančio pozityvo buvo daug ir kažkam tas nepatiko. Jei neklystų, manau, kad šitai Helovynas visuomet išliks net ir tamsos knygose, vadinkim, Šetono Biblijoje, pačia pagrindinė jo veiklos, veikimo ir būties naktis. O su, manau, kad o su, tikrai niekas...
Bet su kalėdom yra kitaip. Ne? O su kalėdom yra visiškai kitaip. Su kūčiom, kalėdom, su mūsų žolinėm arba bet kokiom krikščioniškom šventėm yra visiškai kitaip. Ir šiandieną mes žvelgdami net į kūčių vakarienės, kur turim unikalią, nežinau, kiek pasaulyje valstybių dar turi tokią šventą vakarienę, kaip turime mes, su kalėdaičiu, su išsaugotais senelių, prostinilių, net ir maisto produktais ant stalo. Dėl to aš visuomet, kaip kuningas, dedu didžiulės pastangas išsaugoti kūčių vakarienę nuo įvairiausių šiandienos moderniškumų, nuo man nesuderinama kūčių vakarienės sakralumą su padėtais sušiais ant stalo. Man tikrai nesuderinami daugelis dalykų, kurie šiandieną bando iš kūčių vakarienės paversti tiesiog užstalės pasibuvimu. Ir tą, ką profesorius sako, mes turime susigražinti į kūčias šeimos pažinimą, tėvų senelių pažinimą, prosenelių pažinimą, vardus, istorijas, pavartyti albumus, kartu pasimelsti, padėkoti, suprasti, iš ko kyla mano šaknis. Ir asmeniškai visas kūčių vakarienės, liaudės tradicijos, kurias lydi kūčių vakarienę po maldos, po švento rašto skaitimo, ar tikrai šiandieną, kai visose šeimose, kuriuose švenčiamos kūčios, yra meldžiamasi prie stalo? Ar tikrai šiandien vyriausia šeimos narys vadovauja kūčių apeigoms namuose? Ar tikrai šiandien visose namuose ir šių metų kūčių vakarą bus perskaityta Kristaus gimimo istorija, bent bus sukalbėta tėvė mūsų malda, bus sukalbėta amžinatilsi tikrai užmirusius? Ar tiesiog atliksime atributus, padėsim baltą lėkštelę, nenurinksim stalo, pasėdėsim, patylėsim, nes ta tyla labai nejauki, nes mes nebemokam bendrauti, mes sėdėm ir tylim arba įlindę savo telefonus būnam. Kokios bus mūsų šiemet tautoje kūčios? Ne? Ir žiūrėkit, ir tada, kai šeimose yra švenčiamos kūčios iš tikrųjų, kaip Kristaus gimimo išvakarės, su malda, su šventu raštu, su prisiminimu, su šeimos buvimu, su stalo palaiminimu, maisto palaiminimu, su dėkingumu, atsiprašymu, su bučiniu vienas kitam, su atlaužta kalėdinė duona ta plotkelė. Ir kai mes iš tikrųjų, ne vienas turbūt kūčių vakarą alkanas, nenainam nuo stalo ir galima vieną dieną išsaugoti tą mūsų tautos pasninkiškų patiekalų pagarbą ir pagerbti savo senelius, prosenelius. Ir tie vykstantis po kūčių vakarienės veiksmai, ir specialiai tą žodį taupau, įvardinamas jos dabar veiksmais, prieš einant į bažnyčią švęsti kalėdų nakties mišes, yra iš tikrųjų man šiandieną yra liaudės užstavės žaidimai. Ir tai yra skiriasi nuo tam tikrų net ir joloviniškų apeigų, tam tikros liturgijos, tam tikrų veiksmų, kuriuose yra tam tikra reikšmė, kuri tampa nebe žaidimas, bet tampa jau atidarymas į tam tikrus dvasinius dalykus, kurie iš tikrųjų nepraturtina, bet nuskurdina besielgiantį jį. Tai kūčių vakaro, kūčių stalo žaidimai. Ir profesorius akcentavo labai nuostabų žodį. Nutrūkęs yra sakralumas, nutrūkęs yra apeiga, nutrūkęs yra religinis ritualas, likęs tik tai prisiminimas, atminties veiksmas. Tai liaudis, kuri visą adventą praleisdavo iš tikrųjų, kaip priklauso adventą praleisti, įneždavo tą pirmąjį džiaugsmo šurmulį ištraukti šiaudą, kas iš tikrųjų labai rimtai priima, tai nes jeigu mes sudėtume visus šiaudus, kuriuos per gyvenime švesdami kūčias, esame ištraukę, tai mes pamatytume ir trumpas, ir ilgas, ir vėl trumpas, ir vėl ilgas. Ir galbūt tai daro žmogus, kuriam yra 95 metai, ir jis turi 95 ištrauktus šiaudo siūlelius. Tai žiūrima kaip į žaidimus, ar į tą šlyždžykų iš dubenėlio paėmimą, ten suskaičiavimą poroj, neporoj, ištekėsiu ar vesiu. Tai man asmeniškai tai yra tikrai visiškai nieko blogo nei savyje turintis, nei negatyvę žinią perdantis, nei tam tikras dvasinės egzoterinės sritis įtraukiantis veiksmas, kur labai puikiai man tinka žodyje kūčių vakaro užstalės žaidimai. Žaidimai, kurie iš tikrųjų suteikia džiaugsmo, šypsenos ir išlaiko būtent tą pozityvų šeimos narių bendrystės santykį. Jūs paminėjot
neatsiejama turbūt kuršių dalį, tai maisto ir maisto tradicijas. Tai irgi į tą pačią temą norėčiau paklausti tiek jūsų gerbiamas Libertai, tiek jūsų kunige Ričardai. Kokį vaidmenį būtent vaidina maistas šitose tradicijose ir kaip čia galima žvelgti į tą krikščionybės ir liaudiškų tradicijų susikirtimą, nes atrodo, kad krikščionybei tarsi ir neturėtų būti svarbus konkretus maistas, nes, nu, konkrečiai kalbant apie katalikų bažnyčią, kur yra visuotinė, kur Jėzaus gimimą švenčiam lygiai taip pat švenčiamas jisai ir sušius valgant vienose kraštuose ir nevalgant mėsos štai čia Lietuvoje ir kitų produktų. Krikščionybei tarsi turėtų būti, atrodo, kad ne taip svarbu, bet štai jūs jau paminėjot, kad jum asmeniškai tai yra svarbu. Tuo pačiu į gerbiamą Libertą irgi, Libertą kreipiuosi, sakykit, profesoriau, kaip, kokį vaidmenį maistas vaidina jūsų kūčių vakarienį ir kokias tradicijas jūs žinote? Na, iš ties, aš išvelgiu čia tam tikras prasmes, bet pradėčiau nuo stalo padengimo. Tai juk šienas dedamas ant stalo ir užtiesimas baltas staltėse. Ir taip ne tik, kad ten tuos burtus daryt su tom šiaudeliais, bet tam, kad primint, kad kūdikėlis Jėzus gimė ėdžiose, kur tvartelėje. Taip. Ir net kryželis paprastai kaime tai būdavo paguldomas ant to šienelio, nes kūdikėlis Jėzus gims. Ir vienoj pusėje ant lėkštutės kalėdaičiai, kitoj pusėje juoda duonelė kasdieninė riekėmis suraikyta. Senesnės laikais, kiek pavyksta nustatyti etnologams, kūčių patiekalai būdavo tik 9. Tai yra kalendorinis skaičius. Jis ateina iš dar senosios savaitės, turbūt 9 dienų, kurį kažkada tai buvo mūsų krašte, vadovaujantis mėnulio fazių skaičiavimu. Tai tie 9 patiekalai buvo labai paprastučiai tokie. Jie mažai ten reikia juos vargti, juos gaminant. Nes sakydavo taip, kad ateis prie šito stalo kartu ir protėvių vėlės. Ir jie turi matyti tuos valgius, kurios kažkada tai jų laikais buvo valgomi. Ir todėl ten dažniausiai tie produktai yra paimti iš gamtos. Tai gali būti riešutai, žuvelė pagauta, taip grybai, tai ką gamta davo. Ir ką žmogus pats susiaugino. Tai čia ir kviečiai, ir avižos, avižinis kisielis iš jų gaminamas. Dar pamiršau spanguolės iš gamtos paimti. Tai žodžiu, tarsi bendras tas vaišių stalas su mūsų protėviais. Ir man būdavo labai įdomu prie mūsų, kadangi mano tėvelis iš vieno krašto, mama iš kito krašto, tai jie visada aptardavo, kaip pas juos būdavo, kuo skirdavosi, kas buvo įprasta Žemaitijoje ir kas buvo įprasta Tensėlių krašte Aukštaitijoje. Ir man tai buvo be galo įdomu ir paragauti ir tų patiekalų. Ir kiekvieni tie patiekalai ant stalo padėti vėlgi turėdavo savo tokį paaiškinimą. Na, sakydavo, kad pupos, pavyzdžiui, tai yra pirmųjų žmonių išvarytų iš rojaus Edomo ir Jėvos ašaros, kada jie turėjo savo sunkių darbų prasimaitinti šitoje žemėje. Taip vaizdžiai vaikams būdavo paaiškinama. Taip, kad spanguolės, tai sako, nuo piktos akies saugo, tai vėlgi ten nuo kažkokio blogio gina. Ir beveik kiekvienas patiekalas tai būdavo. O suvalkijoje kūčių vakarienė baigdavosi tuo, kad šeimininkas su šeimininkė pusiau perlaždavo obolį ir tarsi Adomas su Jėva suvalgydavo tą obolį. Tai kiekvienas ši veiksmas yra labai prasmingas ir tie paaiškinimai yra žaismingi. Na, o su tuo šiaudu tai yra taip. Pirmiausia, reikia nutart, ką mes iš to šiaudo norim sužinot. Kai aš savo šeimoje tą mes kartais žaidimą žaidžiam,
tai aš pasakau, vat ištrauksiu šiaudą ir kiek ten ras šakelių, tai tiek aš parašysiu straipsnių šiemet. Arba tiek darbų padarys. Ir kiekvienas iš mūsų sugalvojam vis kažkokį tai. Jeigu šiaudas dar turi ten žiedelius ar ką nors, o tai tau labai bus derlingi metai. Tai taip būdavo šitas burtas daromas. O jau gyvenimo trukmę matuot, tai gal jau čia reikėtų pamiršti. Čia man atrodo tik tai taip dirbtinai išreklamuota ta to burto esmė. Nu ir labai gražu, aišku, to kūčių naktį pasiklausyti gamtos garsų. Mes paprastai stengiamės ne mieste sutikti. O dabar, matau, restoranai čia pradeda reklamuotis, kad galima kūčių vakarienę restorane valgyti. Nuo didžiausio paniekinimo tradicijai tai čia sugalvot sunku. Savo studentams aš taip sakytau, jeigu pamatysit ant kūčių stalų bananų padėta ir apelsinų, tai galbūt šių žmonių protėviai buvo juodaodžiai. O, ką darysi? Tenka jumoru įveikti tas nesąmonės. Kunigai Ričardai, dar apie tą maistą šiek tiek klausimą jums pakrypsiu. O ką tada krikščionybė, bažnyčia Lietuvoje turi pasiūlyti jaunam žmogui, kuriam galbūt jau nelabai rūpi tos tradicijos, nebe jam skaniau ten mandarinus ir sušius valgyti per kūčių vakarienę, o ne silkę ir grybus, bet sako, na, bet jam vis tiek svarbu švęsti Kalėdas, švęsti Kristaus gimimą ir na, tiesiog minėti tokiu būdu tas Kalėdas. Aišku, ką galima pasakyti tam, kuris yra nusiteikęs prieš ir nieko nepriima arba nieko nenori. Tai tokiam žmogui manau, kad reikėtų įduoti Lietuvos istorijos knygą ir Naujojo testamento knygą. Tai tą, kad dabar profesorius tik ką paminėjo, tai manau, kad būtent yra atsakymas jūsų klausimą, nes jisai kalbėjo būtent apie krikščioniškas Lietuvos tradicijas ir papročius. Ir daugiau kaip 600 metų mūsų krikščioniškos istorijos patirties ir tą, ką profesorius minė mūsų tėvai, seneliai, proseneliai ir visos reikšmės, kurios atgula kūčių vakarienės metu mūsų namuose, yra jau su krikščionybės žinia. Ir tai vienas iš tų ženklų, kad krikščioniškai kultūrai arba krikščioniškai žiniai inkultūrizuoti ir prisiliesti prie agrarinės žmogaus sąmonės, prie ūkio gyvenančio žmogaus sąmonės, prie su gamta gyvenančio lietuvio sąmonės. Iš tiek šita tarnystė yra įvykusi ir duoda savo vaisių. Visa tą, ką profesorius sakė, iš tikrųjų yra viskas persmelta krikščioniška žinia. Ir šienas, ir ėdžios, ir kryželis, plotkelė, ir duona, maistas, kuriuo maitinosi mūsų tėvai, seneliai ir proseneliai. Ir net tas maisto sakralumas, kurį mes palaiminam, pašventindami savo namuose stalą ir maistą, parodo tą tęstinumą. Ir taip kaip protėviai galbūt, arba net pagoniška kultūra, arba net ir krikščioniškos pradžios kultūra palikdavo lėkštelę ant stalo vėlėms, tai šiandien mes tą tradiciją suteikiam visai kitą reikšmę ir prasmę. Šiandieninis brandus krikščionis katalikas šventęs kūčių vakarienę, jis eina į savo bažnyčią, švenčia liturgiją, šventąsias mišes ir priima šventąją komuniją už savo tėvų, senelių ir protėvių sielas. Ir tą, ką anksčiau galbūt pagoniškai kultūrai reikėdavo palikti šiapusiniai tikroviai ant stalo paliktą maistą vėlėms pasimaitinti, mes, katalikai, turime nuostabiausią dovaną, galinčią pamaitinti amžinybę, Eucharistijos priėmimą. Ir mums nebesvarbu palikti maistą ant stalo ar lėkštelę, bet mes einami bažnyčią, dalyvaudami mišiose, priimdami komuniją už savo mirusius artimuosius, mes iš tikrųjų juos pamaitinam. Ne tik tai, ką jie valgė gyvendami prieš daugybę šimtmečių mūsų krašte, bet mes šiandien juos pamaitinam, šių metų kūčiuose pamaitinam, mišių liturgijai pamaitinam. Tai žvelgiant iš šitas perspektyvas, tai manau, kad mes formuoti žmogaus sąmonę turim būtent šitame kelyje, nepamirštant istorijos ir nepamirštant krikščionybės,
perduoti tai jaunai kartai, ir aš tikrai pritariu profesoriui, kad mes turime visi kartu dėti pastangas išsaugoti savo krašto istoriją, kultūrą, tradiciją, papročius, atrasti brandžių įžvalgų, kurios mums leistų dar labiau stiprėti šeimos ryšiuose, bendruomenės ryšiuose, savo tikėjime, gerbent praeitį, neišsižandant ir nesigėdint net ir savo pagoniškos patirties, savo pagoniškų šaknų, bet kokį namą mes galime toliau statyti, su kokiu žvilgsniu mes žvelgiame į ateitį, ar ateitis mumise turi vardą ir pavardę, mums tikintiems žmonėms turi vardą ir pavardę, ateitis yra Jėzus Kristus, ateitis yra gyvenimas be pabaigos, ateitis yra amžinasis gyvenimas, prisikėlimas iš numirusių, reiškia, ateitis yra vėl atstatyta darna tarp žmogaus ir Dievo, bet pačių žmonių. Tai būtent tokių žvilgsnių žvelgiant ir tai perdodant jaunai kartai, kur visų mūsų užduotis tampa evangelizuoti savo jaunąją kartą, supažindinti su istorija, su tikėjimu, tampa užduotimi. Ir tokiu būdu mes savotiškai susigražinam arba net savotiškai išvagiam savo jaunąją kartą iš tų pinklių ir žabangų, kurios šiandieną jos labai sėkmingai laiko kaip įkaitus. Pasaulio pilietis, pasaulio žmogus, nežinanti savo istorijos, negerbinti savo šaknų, neturinti savo šeimos, savo tradicijos, savo krašto, neturintis prisilietimo prie žemės, prie papročių tradicijų. Kas toks žmogus? Jis yra nužmoginta būtybė. Ir šiandien galbūt pasaulyje yra toks poreikis turėti tokią nužmogintą būtybę, kur tiesiog tik tai konsumuos ir patogiai prisitaikys prie bet ko, nes kad jam būtų egzistenciškai patogu kažkaip išgyventi. Ir žmogus, kuris turi kalbą, kuris turi kultūrą, kuris turi papročius, savo tradiciją, savo religiją, turi savo santykius, jisai visuomet ir turės ateitį, nes žmogus yra santykis. Ir būtent kūčių vakarienė mums dar kartą tai ir primena, kas yra žmogus. Jis yra santykis. Jis pradėtas nuo santykio, trejybės santykio vaisius, tėvų santykio vaisius, santykio su aplinka vaisius, su iššūkiais, net santykio su mirtim vaisius ir santykio gyvenimo be pabaigos vaisius. Ir turbūt šiandieną tas, kas norėtų sunaikinti žmogų, deda pastangas didžiulę sunaikinti santykį. Ir kūčių vargas pakalbėti gražių. Na ir visai pabaigai tada jaučiu, kad taip gražiai užsidaro mūsų šitas pokalbis, šitą diskusiją. Tai norėčiau tą labai trumpai kreipytis į jūs abu gerbiami pašnekovai. Labai trumpai, ko palinkėtumėt tuomet Bernardino skaitytojams ir žiūrovams šiuo laiku prieš kalėdas ir per kalėdas? Mėlėji, Dievo valia, aš gimiau Lietuvoje. Ir tai man teikia didelį džiaugsmą. Linkiu, kad visi tą gimtinės meilę išlaikytumėm ir kad tai tuo pačiu mes galėtumėm išvelgti savo valstybės ateitį šviesiai ir su didelė viltimi. Kristus mums duoda tą viltį. Sustiprinkime ją. Kunige? Tikrai nuoširdžiai linkėdamas kiekvienam esančiam kelyje į kalėdų naktį noriu palinkėti laiko. Laiko dovanos, laiko prabangos. Laiko skirti pažinti savo šeimos istoriją. Laiko skirti pažinti savo valstybės istoriją, savo tautos istoriją. Laiko pažinti pačiam save per tylą, per maldą, per susikaupimą, pagarbos santykiui. Santykiui šeimose, bendruomenėse, miesto gatvėse, darbo aplinkoje, kaiminystėje. Nuo šiandien noriu palinkėti širdies ramybės, kuri leidžia mums pakelti galvą aukštyn ir pažvelgti tą jau šviečiantį dangų, iš kurio išlyja kalėdų naktį teisusis, gimsta kūdikis. Palinkėti nuo širdžiai žingeidumo, pažinti savo tikėjimą, pažinti savo istoriją, pažinti savo kultūras, tradicijas, papročius, visą tai puoselėti, į tai atsiremti ir tai perduoti ateinančioms kartoms. Ir džiaugsmo. Džiaugsmo, kad bet kokiose aplinkybėse, kuriuose mums tenka būti,
visuomet Dievas yra kartu su mumis. Kad jis Kalėdų naktį atsiklopdamas prie mūsų kojų, paprašo vienintelio veiksmo. Jį pakelti, priglosti prie širdies ir tame širdžių santykėje išlikti, kad Kalėdos ir būtų tas širdžių santykio testinumas. Taigi aš dar kartą nuoširdžiai dėkoju pašnekovams. Su manimi šiandien kalbėjosi kunigas Ričardas Doveika, ačiū, bei etnologas, gamtos mokslų daktaras Libertas Klimka. Ačiū jums, gerbiamas Libertas. Na, o mūsų skaitytojams taip pat palinkėsiu gražių artėjančių švenčių, susikaupimo, na ir tinkamai pasitikti kūdikėlio gimimą. Sudie. Sudievum.